kokiems velniams jūs bepročiai ar žiaurų žmonės, vieni kitiems ant žemės pragarą sukūrę, burnojate, kad tai pramžius be malonės, į ko amžiną už buvį jūsų būrė, ar saulė šilumos, ar duonos neužtektų, jei meilė širdise nesalna ir prašnektų. Juk tiek nedaug žmogaus laimužiai reikia. Tik tai skaiščios nedrumskite širdies jam tyčia. Apkerpė jūs lūšną, varguoliui dangų teikia, jei jo šeimynui ramumas ir bažnyčia. Bet duona net balta, karti bus mano ponai, jei meilė nepriglaus, ne širdis milijonai. Labas vakaras ir sveiki susirinkę į 53-ąją festivalio poezijos pavasarį šventę Kaune. Nors šiemet, kaip neįprasta, baigiamasis Kauno renginių ciklo renginys vyksta Nemaironio muziejaus sodelyje, tačiau ką tik girdėjote didžiojo Dainiaus eiles, kurias jums padeklamavo Kauno Maironio universitetinės gimnazijos abiturientas Matas Kandratas. Ir šios gražios šventės proga norėčiau žodį perleisti Lietuvos rašytojų sąjungos pirmininkui Antanui Ajonynui. Labas vakaras, mėly kauniečiai, labas vakaras visa Lietuva, kadangi mūsų šitą vakarą transliuoja Lietuvos televizija. Ir aišku, visus noriu pasveikinti šitos gražios poezijos šventės, kuri jau vyksta 53 kartą proga. Kaip žinote, mūsų festivalis poezijos pavasaris, jisai vyksta visoje Lietuvoje ir ne tik visoje Lietuvoje, vyksta visoje Europoje, įvairiose pasaulio šalyse, tačiau iškilmingoji, šitą pats iškilmingiausias turbūt momentas yra poezijos pavasario laureato paskelbimas ir vainikavimas, kuris būtent vyksta čia šiandien. Ir norime tai pasikartoti, nuo to turbūt ir pradėsime, tai ir tai paskelbdami mūsų šių metų poezijos pavasario laureatą. Poezijos pavasario 2017 metų už eilėraščių ir vertimų rinkinį Eumenį Džiugiraitę, kurią 2016 metais išleido Verslo Saulės leidykla tampa ir Kauno miesto savivaldybės įsteigtą Maironio premiją pelno poetas Tomas Venclova. Sveikinu. Savivaldybės mero pavaduotoja Simoną Kairį ir šių metų laureatą poetą Tomą Venclovą. Tai labas vakaras visi poezijos mylėtojai susibūrę, kaip ir kasmet, po šią jūsų poetų tuo paukščiu. Ir iš ties labai yra džiugu tai, kad nors jūs susirinkote netradicinėje vietoje, bet kartais tos naujos erdvės parodo, kad kažką galim ir naujo vesti, bet lygiai taip pat gražu prisiminti, kad
kokia ta vieta, Maironio muziejaus kiemelis buvo tikrai nuostabus ir kad ją nu, nekantrausite labai sugrįžti. O kaip Justinas Marcinkevičius yra pasakęs, kad na, iš ties yra svarbu, kad tikroji poezija yra tai, kai lieka ne rankų, bet širdies šešėliai. Tai aš labai visiems tikrai noriu palinkėti, kad jūsų kūryboje to širdies būtų kuo daugiau ir kad net tie visi tekstai, kūriniai būtų ne tik tai juodos raidės ant baltų lapų, bet būtų ir ta širdis, kurią visi skaitytojai laikytų ir na, ją pasimtų. Na, o mano palinkėjimas tiesiog yra na, dar kartą garsiai paskelbti ir įteikti Tomui Venclovai 2017 metų Maironio premiją. Tai sveikinimai ir na, kūrybinės sėkmės. Laikais, bet tai viena iš tokių tradicijų, kurias verta pratesti. Ir tai, kad gavau poezijos pavasario laureato vardą, priimu tai kaip garbę, ypatingai dėl to, kad dabar poezijos pavasaris susijęs su Maironio vardu. O Maironis mūsų kultūros istorijoje užima labai ypatingą vietą, dėl to, kad lygi jau buvo talentingų rašytojų, bet lietuvių literatūra plėtojosi, taip sakant, punktyru. Atsiranda talentingas žmogus, paskui vėl porą dešimtmečių nieko nėra. Paskui vėl atsiranda porą dešimtmečių nieko nėra. Po Maironio lietuvių kultūra, lietuvių literatūra pradėjo plėtotis kaip ištisinė linija, kurios jau nebegalima nutraukti ir kuri niekada nenutrūks. Kurios nenutraukė nei okupacija, nei emigracija, nei kiti, taip sakant, istoriniai išbandymai. Na, man, turiu pasakyti, kad man poezija yra pagrindinis, svarbiausias gyvenimo užsiėmimas, nors ir labai retas, kaip tik dėl to, kad svarbiausias turbūt dėl to ir retas, aš retai rašau ir mažai rašau. Verčiu taip pat, tiesa, tie vertimai man yra tolygus, lygiaverčiai tam, ką aš gaminu, taip sakant, originalaus. Ir maža knygutė, kurią laikau dabar rankose ir iš kurios perskirsim porą eilėlišų, ten yra ir originalių eilėlišų ir vertimų, bet o po lygiai. Rodo 16 originalių ir 16 vertimų, knyga labai maža. Kažkas net sakė, kad tai greičiau, taip sakant, toks eilėraščių pluoštas ir vertimų pluoštas negu rinkinys. Taip turbūt yra, bet kartais geriau, mažiau, bet geriau, kaip sakoma, bent stengiuosi, kad tai būtų. Mano poezija turbūt skiriasi nuo mano bendramžių, bendralaikių, mano kartos poezijos, nes mano laikais poetai labai ieškojo lietuviškosios tapatybės šaknų toje, taip sakant, lietuviškoje gelminėje, vietinėje, žemiškoje, chtoniškoje, kaip kartais sakoma, pasaulėjautoje pasaulėžių. Kelrūdė žvaigždėj, te apsaugo laivą, girpšta vairas, būra atliekina purslai. Pririštas prie stievo klausai sirenių tolstančios dainos. Nei kvoki vaško, nes išskyrus tave jos negirdi niekas. Dainoje gyvena tai, kas išnyko, tai, kas buvo atimta, tai, kas brendo tavo lemtyje. Tačiau nesidyžo pirsti tavimi, praslinko pro šalį.
tuštumos valta, glėdimi pasauliai, lik feakų salos apgaulinga jūra. Virvė verčia raumenis purslai tūšta, druskos dulksnoje nematyti irklų, tarsi ašmenys duria sirenės balsas, muzika pripildo net pagų laivą. Į vieną gyvą tarp Vilnies ir skliauto atminties naktis nerasta į takį. بعيدة خلف البحار شممنا الغربة فآلفتنا نسينا ورود حبنا الأول هناك في خزائن الأشجار ولم نعد نتذكر حبال الغسيل التي اشتاقت إلى ثيابنا لم نعد نردد كلمة أمي العزيز أنا باندا نمرتي شتروشكنا سكوري مستوريس جلدي نطالمس يكزيلا وجلوه Mes vadiname svetimą šalį ir ji tapo mūsų vis artimesnė. Mes pamiršome mūsų pirmosios meilės rožės ten medžius, nebeprisiminėme virvelių skalbiniam džiauti, kurios mūsų drabužių ilgėjos. Mes nebeištardavom savo mylimiausio žodžio mamą. Mes išdžiūvom, mūsų šaltiniai išsepa ant teisėjų stalų. Mūsų ėmė vardinti laiškai. Tai buvo ne draugų, ne šeimininkščių laiškai. Mums ėmė nebepatikti rytiniai pasveikinimai, mums ėmė nebepatikti jo laiškanešiai, mes nudėjome, nesuvokdami, kad jau savo gražiausiose metuose tapom bejėgiai ir esam nupuolę į užduotį. Sugrįžk į Ermitažą. Prašau tave, sugrįžk į Ermitažą, kaip grįžta traukiniai į San Francisco, kaip didelis dangus aprėpia mažą, taip tavo meilė man gražina viską. Grįžk ratais grįžulo erdvėje išgręžus, lygi nepadarumo juodą skylę, kaip didelis dangus aprėpia mažą, taip mano balsas į tave prabyla. Į Ermitažą grįžk, tavo ekipažas surasiu aš ir biletą nupirksiu. Pajusi tu kaip meilė mano veža, vulkanais griaudžia
geizeriais pravirksta, kaip grafiti baltų naktų natrašos, kaip plieno nerudinančios stelažos sustingia eksponatai Ermitažo. Taip mūsų meilė žuvo Ermitažos. Pašvaistė šiaudės, dažo veidą gražų, iš siaubo plūkė, užėmė garažą, bet rapliai sapnos Natašos gražos ir sargos užrakina ekipažą. Man buvo netikėta, kad mes nepavėlaujame vainikuoti puikią Maironio premiją gerbimo Tomo. Labai įdomios asmenybės, tiek rūščios, tiek jausmingos, tiek poeto, tiek mokslininko. Ir ne veltui mano universiteto rektorius šiandien prisijungė prie šių metų poezijos pavasario ir dalis jo pranešimo buvo panašus į eilėraštį. Dėkui jam. Vienos garbingos literatūrologės esu neįspėtas, kai tai eilėraščio reikšmingumas nepriklauso nuo poeto ūgio, ir nepriklauso nuo eilėraščio ilgio. Todėl išgirsite mano šiandieninį įrodymą, kad aš pradėjau rašyti kitaip. Du eilėraščiai. Beraštis. O aš iki šiol saulėlydžio rašto nemu. Dedikacija. Mergaitei, nusišypsojusiai mano akims Baltijos pakrantėje prie mėlynųjų kriauklelių įlankos. Tai yra pavadinimas eilėraščio ir eilėraštis. Neužsimerk.
poezijos pavasario laureate tapo poetė Tautvyda Marcinkevičiūtė. Tais metais šiai premijai buvo ir suteiktas ir Maironio vardas. Taigi pirmoji Maironio premijos laureatė Tautvyda Marcinkevičiūtė. Pirštinė. Tai ta pirštinė ieškoma mano, kuomet užuot meldusis. Aš bažnyčiui šaltoj tik žvalgausi pirmin ir atgal. Tartum pirštus kažkas pasijutusiai antimi meldose. Man antlauktų gamtos balsą girdinčiai sielui, o gal. Taip sutrikusiai dėl apeigom jausmo nepažabojamo, nepalaiminto kunigo nestrukinėja ryšys. Per transliaciją dangišką, kurgi antelę praigojitų, pasidėsi kaip tvanui naujam žemės suksis ašis. Per gilu ir skaistų, kad į pragarą jausmas nutrentų, nors kažin ar priimtų vaikų susilaukus dangus. Bet pati lygi galo man leiskite savoje lemti, nuolankiai, kaip su ja susitaikęs priima žmogus. Ir tą pirštinę ieškoma savo rankiniai atrasiu, netikėtai pačiai savo. Išėjus iš dievų namų, nes laukinė gamta nuo jo dar manęs neatgrasė, kaip kankinimai, pjūdimai žiaurus krikščionų pirmų. Ačiū Dievui. Pavasarį, bet kada aš sužinojau, kad šiemet poezijos pavasario laureatas Tomas Venclova, aš nutariau skubiai važiuoti, kad padėkoti jums, gerbiamas profesoriau, mielas Tomai, nuo visos rusakalbės žmonijos dalies už jūsų gyvenimą ir už tą, ką jūs padarėte bendrai. Ir aš perskaitysiu vieną iš savo vertimų iš šitos naujos knygos, Metelinga, Tomo Venclovos eilėraštį rusiškai. Kamera obskūra. Tai yra eilėraštis parašytas lietuviškai, pačia vertimas. У знакомого порога сохнет пыльный подорожник, под бензиновым закатом парк закатанный в бетон. Мгла рассветов осторожно, отвернись, пока возможно. Передумай, переделай, не получится потом. Вот узор теней на крыше, кто читает эти шифры, пятна в буквы превращает, в тучах смыслами сквозит, обгоняет наше время ложь от правды отличивши,
зажигает свет в подъезде и по зеркалу скользит. Кто переключает тумблер, звук дробит, тасует судьбы. Кто из сна, из зыбкой мути, все же верится, как Бог, зачерпнуть сумел крупицу, черноватый сгусток сути, из безмысленного шума вечный голос, ясный слог. Я ли ты, ли мы ли вместе, тщетно радио любитель крутит ручки, нет эфира, звон будильника угас, но за тысячу побережий пробудился истребитель, следопыт путей воздушных, что проводит в землю нас. Лишь несказанное слово и останется нетленным. Письмена в сетчатке зреют, эхо реет над землей. Так зрачок границу чертит меж вселенной и вселенной, меж небес кровосмешением и артериальной тьмой. Снова ключ в замке грохочет, через три десятилетия прячет зерна Персефона у начала всех начал, прет сквозь глину подорожник у дверей, где ангел смерти нас февральской чернотою прежде времени встречал. Dailininkai mėgstam spalvas ir tai spalvingiausias eilėraštis, kurį mes rinko iš almanako. Tai tapo poetas spalvingiausių eilėraščių šiemet, Nerijus Cibulskas. Ir aš labai dėkinga Sigitui Straigiui, tarptautinių konkursų laureatui, skulptoriui, kuris nepagailėjo energijos, darbo ir sukūrė šitą skulptūrą, poezijos paukštė. Norėčiau, kad jis būtų perduota poetui. Ta paukštė dariau labai iškeltą uodegą, kad poetas neužmirštų kelt savo uodegos kuo aukščiau.